Aš noriu su jumis pasidalinti tokią programą, kurią susikūriau Regitrai. Šią susiprogramavau, ją nėra sudėtinga susiprogramuoti, yra keturios eilutės, todėl aš pateiksiu šiokias tokias instrukcijas, kaip tą padaryti patiems ir rasite kodą aprašyme video apačioj. Ką noriu pasakyti, tai aš tą programą susikūriau savo, bet esmė yra tokia, kad kai užduoda klausimus, jos užduoda atsitiktinė tvarka. Paprastai tie, kur internete būna sukelti klausimai, jie būna iš eilės. Ir tu žiūri, pirmas klausimas, antras klausimas, trečias klausimas, ketvirtas klausimas. Ir taip kartojasi, mokaisi mintinai, iškali. Bet aš sugalvojau programą, kuri užduoda tuos klausimus atsitiktinė tvarka. Aišku, atsitiktinė tvarka gali užduoti ir draugai, ir giminės, bet jei kartais arba galima atsitikti atvarką tiesiog pirštų medžiot. Bet man buvo patogiau per kompiuterį, kad kompiuteris pats užduotų tuos klausimus. Tai dėl to aš jums duosiu tokią trumpą mini instrukciją, kaip pasidaryti patiems. O jeigu nesigaus, būtinai kreipkitės į mane komentaruose arba nurodyto aprašymę elektroniniu paštu. Aš jums padėsiu pasijungti tą programą. Mainais aš jūsų nieko neprašysiu, tik tai paspausti, prenumeruoti subscribe mygtuką ant mūsų kanalo, pasidalinti šito vaizdo įrašo su draugais ir paspausti laiką šito vaizdo įrašo. Taigi, pradėkime. Pirmiausia, ko mums reikės, tai mums reikia susiųsti čia. Reikia susiųsti Patreon Community Edition. Rasite visas nuorodas aprašyme, kur ką atsisiųsti. Tada, kai atsidarote pičiarmą, čia nieko neištriname, nes čia bus toks labai daug visokių skriptų. Va, activate, bat, fish, nu, pas, activate, dispa, taip toliau. Arba lib, jų neištriname, tiesiog paspaudžiame dešinį, new, python file, main.py, būtinai main.py. Aišku, galima ir kitaip, bet man patogiau main.py. Dar pasitikrinu, ar tikrai įrašydėjo, nes vieną kartą jau pramazinau biškį. Taip, tada nukopijuojame kodą su Ctrl-C, Ctrl-V, arba kaip ten jums patogiau, ir paskui įklyvojame pas save. Ir tada tiesiog spaudžiame rodiklytę. Va, ir paaiškinkite, kaip tikrinsite stabdžio lygį aušinimo sistemoje. Paaiškinkite, kaip tikrinsite, ar veikia visi žibintai. Paaiškinkite, kaip tikrinsite, ar veikia darbinis stabdys. Paaiškinkite, kaip tikrinsite, ar bendra padangų būklė tinkama saugiai važiuoti. Paaiškinkite, kur ieškosite informacijos apie rekomenduojamą oro slėgį padangose. Paaiškinkite, kaip tikrinsite, ar alyvos lygis variklyje yra pakankamai. Čia yra visi atnaujinti klausimai, visi patys naujausi. Juos gavau visi City Drive Pro, atrodo. Jo, ir tik tiek, kad aš atsakymų nepateikiu, jau atsakymų susirasite patys. O jeigu nepasileidžia, tai tada galite visada kreiptis į mane elektroniniu paštu arba Facebook'e, tiesiog aš padėsiu jums ją pasileisti. Ir mainais už tai tik taip paprašysiu, kad paspaustumėte prenumeruoti, laiko šito video ir pasidalintumėte su savo draugais, kurie irgi laikosi teisės.